paslaptys. Čia proto pemza. O, Aivaras buvo Brežnevas, ne? Jo, aš visiškai neatsimenu šito, šito. Ką jau moku, tai taip casting. Dėmesio, dėmesio, prašau jūsų, visų esančių kitapus ausinės, kolonėlės ar garsiakalbio. Audio ranka jums tiesia proto pemza, tas vienintelis kolos skonio skanėstas anyžinių guminukų pakelyje. Tas vienintelis ananasinis tarp kitų prastų. Atsargi, nesukelkim čia tautinės nesantaikas netyčia. Povilai, atsargi, gerai. Nuo pat pradžių gadini viską jau. Kokia antra minutė ir mes jau susipykę. Patogiai įsitaisę už storų Lukiškių kalėjimo sienų su jumis labinamės mes. Vienintelis masinę pakriktuvę balsu pakurti gebantis Povilas. Ni hao. Šaipiausias užnemunės survaivalistas Tomas. Ahoj hoj. Bet kokioms negandoms kitas, tariantis daug galis Aivaras. O. Labadiena su vištiena, vėliau kolegos klausytojai. Bei sveikinuosi aš, grojančios laidos galvonas, žmogus Vilius. Galvonas, čia terminas, kur tu yra tai? 77 metų sinonimų žodyne. Oh, wow. Visi šitie terminai kaip ir daug galis ir galvonas daug buvo iš... Tai aš negavau. Tai tu gavai? Kuris buvo mano. Pakriktuvę, tu ai, balsu galiu sukelti. Mes dar nepradėjom, bet pabaigoje epizodo nepabėkit, turėsim fainą skelbimoką. Temsime jūs, mėly klausytojai, šiandien atgalios į srutėsiais pasaulio istoriją nutapiusi šiukšlyną – Sovietų sąjungą. O jei tiksliau, tai į 1960-uosius patį šaltojo karo bei kosminių lenktynių sūkurį. Jo epicentre – pirmąją tarp kontinentinę balistinę raketą kuriantis tarybinio mokslo grandai savo apsileidimu sugebėja ištirpdyti triženklį skaičių žmonių. Nedėlino ar Baikonūro katastrofos pavadinimu žinomas įvykis iki šių dienų yra daugiausia gyvybių pareikalavęs taikmečio raketos sprogimas. Žinai, kad pašišikai, jeigu tavo pavardę pavadino katastrofą. Jo. Tai... O kažkur kažkada girdėjau su Baikonūru bent jau siejama. Čia yra toji didžiausia kosmoso tyrinėjimo katastrofa. Ja įvardina skirtingose šaltiniuose kaip didžiausia kosmoso tyrinėjimo, tyrinėjimų tragedija, dėl to, kad didelės skirties tuo metu tarp kosmoso tyrinėjimo ir karinės veiklos nelabai buvo, nes jokio skirtumo, ką tu ant raketos smaigalio uždedi, ar atominę bombą, ar sputniką. Teleskopą. Jo, yra tas pats dalykas, tau vis tiek reikia raketos. Paaiškina tada, kodėl, nes man iš pradžių, na, iš karto tokia maišatės kilo, nes mes kalbam apie tarpkontinentinės balistinės raketas, kas taip. Neskamba kaip labai taikiai. Kosminiai dalykai. Bet tos pačios raketos buvo naudojamos tiek iškelti taip. Objektus į kosmosą, tiek ir, nes tokios raketos veikia tokiu būdu, kad jis pakyla į kosmosą, ten atsiskiria į antrąją raketą ir tada jau meta atominės galvutės ant NATO miesto. O šiandien tas pats principas yra taikomas? Jo, principą taip, iš esmės. Aukščiausio rango raudonosios armijos maršalas sukūrenusi katastrofa yra tarsi rudojo sovietino miniatiūra. Amžino kelia klupščiavimo vadovybė bei nevykusio konkuravimo su jungtinėmis valstijomis išdava. Tad, susikaupkit, nes šiandien ne tik apie šaltąjį karą bei sutirpusius žmonės pakalbėsim, bet ir pristatysim tikrų tikriausią atvejį, kuomet cigaretas išgelbėjo gyvybės. Yra trys dalykai, kurie yra stabilūs šioje žemėje. Mirtis, mokesčiai ir tai, kad Viliaus epizodas bus apie tirpstančių žmonės. Man kažkada labai žavus tas yra terminas. Tikiuos nekada iš arti nesusipažinti su šituo, bet... Nu, jis labai... Žinai, kad mėsa netirpsta, ne? Tai, bet žinai, ką apibūdina šitas dalykas. Tačiau pemza te būtume, jei proto nepridėtų mūsų šaltinių autoriai. Vienas jų, Borisas Čertokas, surašęs monumentalų 4 tomų veikalą Raketos ir žmonės, skirta nupasakoti visas sovietų kosmoso programos bei raketų pramonės vingrybės. Oho. Čertokas ne šiaip beje koks pieška buvo, o dešinioji sovietų kosmoso programos tėvo Sergejaus Koroliovo ranka. Papildomų prieskonių šiandienos istorijai pridėjo ir Fordhamo istorijos profesorius bei kosmoso tyrinėjimo istorikas Asifas Sidikis, sukonspektavęs aibę rusiškų Baikonūro katastrofos aprašymų, itin praverčiančių tokiems diletantams kaip aš. Žinai, geriausia apsauga nuo raketų bei visokių karjeros katastrofų yra išsilavinimas. Dar normaliai net nepradėjom kalbėti apie tai, bet okei, sunku nesutikti. Ką tas išsilavinimas, Povlai? Va, podcastus čia kažkokius darom savo visi diplomuoti.
Tomai, bet ar tu girdėjai apie Turing College? Turing College? Turing College! Vieta, kur mokytis ne kokių tai jurisprudencijos teorijų, o duomenų analitikos, duomenų inžinerijos bei skaitmeniniais rinkodaros ir analitikos. Aivarai, dar pamiršai paminėti duomenų mokslo bei dirbtinio intelekto ir web programavimo programas. Viskas iškart pritaikoma darbo rinkoje. Net jei ir įdomios man tos programos būtų, tai ką pras laiko mokytis? Nebėda mažiuk. Turing College. Kiekvienas mokosi savo tempu, nes tvarkaraštis yra totaliai lankstus, todėl programos tinka užimtukams, kurie nori galimybės mokytis bet kur ir bet kada. Tačiau ne bet kaip. Studentai čia auksas, todėl dėmesio ir patarimų gauna kiek nori, o konsultacijas ir projektų peržiūros sesijas veda rinkos profesionalai ir toliau pažengę studentai. Jau baigėt. Tikrai ne. Ne. Svarbiausias Turing College akcentas – beveik 98% studentų susiranda naują darbą. Drįščiau paprieštarauti? Svarbiausias akcentas tas, kad visą tai galima gauti žinai už kiek? Kairį inkstą? Tikrai ne! Visą tai gali gauti nemokamai, nes Lietuvos gyventojams studijas pilnai finansuoja užimtumo tarnybą. Tik durnas atsisakytų. Todėl jei nori nustot bedavot ir pradėt kurt savo ateitį, marš in Turing College! 1960-iesiams artėjant į pabaigą, sovietų mokslininkams, kariniai vadovybei bei pačiam šiukšlyno direktoriui Nikitai Chruščiovui reikėjo pergalės, nes metai rusenančiose šaltojo karo frontuose buvo, sakykime, ne patys geriausi. Gegužė sovietai virš savo teritorijos numušė žvalgybinį amerikiečių lėktuvą ir paspendė JAV prezidentui Dwightui Eisenhoweriui viešųjų ryšių spastus. Tą patį mėnesį Chruščiovas, it karvės pieno savo latėje radęs kovinis veganas, pabėgo iš Paryžiaus samito, kur su amerikiečiais turėjo spręsti Kubos komunizmo bei Berlyno padalymo problemas. Ką jau kalbėti ir apie 6 nevykusius bandymus nuo žemės pakelti Sovietų Sąjungos atominio ginklo nešėję tarnavusią raketą, bei bent 4 nesėkmingas kosmoso tyrinėjimo misijas. Pasauliui reikėjo įrodyti, kad Kremlius pajėgus į viršų pakelti pailgus objektus. Tai gal išsijung telefoną, nemėgėjų valandoj randiesi. Oi, blema, sorry. Vėl parkingo apse pamiršau atsižymėti, kad jau nebereikia man mokėti. Fuck. Povlai, chill. Va, išgerk metnės ir pūskis Unipark programėlę. Jo. Labiausiai, ko man dabar reikia, tai dar vieną apps. Mhm. Jo, ačiū. Povlai, taigi tu paklausyk. Unipark gali nusistatyti automatinį parkavimo laiko stabdymą ir nereikės nervintis, kad eurai už nieką kapsi. Jo, Povlai. Aš net ir nevairuodamas žinau, kad Unipark appsas tau apie aktyvę paslaugą primins, jei pradėsi važiuoti. Nu, okay, čia jau įdomiau, kad Aivaro rekomendacija yra. Bet aišku, kas man iš to? Va, galvoju važiuoti į Klaipėdą. Tai ką man tas Vilniečių appsas tenai? Tai kad žinok, Unipark yra vienintelis appsas, kuris leidžia už parkavimą atsiskaityti miestų zonose visur. Ne tik Vilniui, ale ir Kaune, Klaipėdoj, Šauliuose, Panevėžy ir netgi Trakuose. Jo net įvažiavimo į Neringą bilietą gali nusipirkti, jei esi pakankamai turtingas, kad Nidoj atostogauti. O tau panašu, kad būčiau standartinis atostogauju Nidoj, vairuoju Tesla, baigiau Turing College pilietis? Kad jau užsiminėjai, tai Unipark zonose ras net 130 įkrovimo stotelių. Ką jau kalbėti apie 200 Unipark aikštelių ir zonų skirtinguose miestuose ir visuose mūsų žemelės oro uostuose. Net nesvarbu, kokiu rageliu naudojas, nes atsiskaityti galėsi tiek su Google Pay, tiek ir Apple Pay. Nesiparink ir rask artimiausias parkavimo vietas, vos įjungęs programėlę. Keliauk su Unipark. Unipark! Maskvai pasisekė, nes pradėti nuo nulio nereikėjo. Dar 56-ųjų viduryje sovietai pradėjo vystyti savo pirmąją tikrą tarp kontinentinę balistinę raketą pavadinimu R-16. Nuo jos kartos raketa žadėjo tiesiog karinį Eldoradą. Pirmiausia, nuo jo raketa buvo kur kas labiau tinkama abipusio sunaikinimo doktrinai, nes R-16 galėjo būti nuolatos laikoma kovinėje parengtyje. Tai reiškia, kad paleidimo laiką buvo galima sutrumpinti nuo 7 valandų iki 10 minučių. Bet tai vis tiek nepadengia to laiko, per kiek laiko atskristų raketą iš NATO. Tai pati logika ir buvo ta, kad jeigu tau reikia ruošti raketą 7 valandas, visą laiką yra iniciatyva puolančiojo pusėj. Tau visą laiką apsimoka pult ir sunaikinti priešo raketas ir tu neturi laiko operatyviai atsakyti. Kai paleidimo laikas yra 10 minučių, su radaru tu gali
pagauti, kad raketos iš Amerikos paleistos ir turi laiko atsakyti, thus, abipusios naikinimo doktrina veikia. Tačiau svarbiausia, kad R-16 turėjo padvigubinti smūgio atstumą nuo 4500 iki 13000 km. Kitaip tariant, R-16 leistų smogti į bet kurį JAV miestą iš Sovietų Sąjungos teritorijos. Šiaip yra crazy upgrade'as. Jo. Nes yra ir laikas sumažinamas, kada gali, per kiek laiko reikia paleisti, ir padidinti smarkiai atstumą. Čia tai, yra pavyzdžiui, baisu pati Amerikai. Kubos krizė buvo dėl to, kad tokių raketų dar abi pusės neturėjo pakankamai. Reikėjo vienai pusiai statyti Turkijoje, kitai pusiai statyti Kuboje ir kaitoliotis. Tai gerai, kad dabar taip nėra. Nu, bet tokios raketos atsiradimas realiai tau leidžia iš bet kur užmušti prieš. R-16 juosinti pažadų kraitį Chruščiovo ausims pateikė ne kas kitas, o vešliausios kaktos savininkas Leonidas Brežnevas, tuomet buvęs atsakingas už visą sovietų gynybos industriją. O, Jėzus Marija, daug ką paaiškinti. Jo. Tuo tarpu pona Antakį pažadai suviliojo toks Sovietų Sąjungos artilerijos vyriausiasis maršalas Mitrofanas Nedelinas. Iš esmės, Nedelino žinioje buvo visa sovietų raketų programa, kas reiškia, kad jis buvo žmogus numeris vienas tiek kosmoso tyrinėjimo misijose, tiek ir planuose dulkėmis paversti NATO miestus. Nedelinas buvo kariškis, ar jis buvo politinis? Nedelinas buvo visiškai kariškis, artilerijos maršalas, tarnavęs antrojo pasaulinio karo metu, jo nuopelnose yra Vengrijos užėmimas. Wow, tai labai nu, didelio masto tam metui. Kas irgi yra įdomus, nes nori, tai yra šiek tiek kitas rytis. Vat kur... būtent tas ir įdomu, kad raketos ir artilerija yra labai panašus dalykas. Artimiausias. Jo, tu sviedi objektą toli, tiesiog pasikeičia, kaip tu jį sviedi. Pačiam Nedelinui idėja apie R-16 pakuždėjo sovietų raketų inžinierius Michailas Jengelis, vadintas Sergejaus Koroliovo protežė. 60-aisiais Jengelis ir Koroliovas varžėsi, kuris jų greičiau sukurs pirmąją tarpkontinentinę balistinę raketą, taip vadinamą ICBM. Naudosim terminą ICBM. Techninėmis detalėmis jūsų neapkrausiu, bet esminį projektų skirtumai pasireiškia per raketų naudojimą kur. Taip, vienas salerka. Kitas gražiais norais. Koroliovas tą kurą, kurį naudojo Nedelinas, vadino velnio nuodais, nes tai buvo rūkštiniu pagrindu daromas kuras, tai jeigu jis lašo, aplinkui skylės atsiranda. Tokias maišo katilę didžiulėm paragauja, daugiau citrinos. Ja. Kur visa patalpo šviesa nuo to katilo ir ateina. Maršalas Nedelinas tikėjo, kad Jengelis turi kur kas geresnių šansų laimėti mokslininkų varžybas ir suteikti maršalui progą užsirekomenduoti Brežnevui problemas spėriai sprendžiančių pirmūnų. Todėl velniška skuba R-16 vystymo lydėjo nuo pat pirmų dienų. Naujoji raketa įkūnijo Jengelio lenktynę su Koroliovu, Maskvos varžybą su Vašingtonu, Brežnevo rungtynę su savo ambicijomis bei Nedelino olimpiadą užsidirbti rudųjų taškų politbiure. Kaip ir bet kuriame kitame projekte, R-16 skubėsyje laikas buvo taupamas liberaliau žiūrint į saugumo reikalavimus. Klasika. Iki raketai pasistojant ant palydimo aikštelės, bent jau vyresnybei tikrai buvo žinoma, kad kampų projektavime buvo nukirsta tiek, kad gamybos planas priminė apskritimą. Vėliau Baikonūro katastrofė išgyvenę armijos inžinieriai pasakos, per visą savo karjerą nematė tokio grubaus raketų testavimo standartų ignoravimo visose įmanomose vystymo sritise. Šiaip 70-metį sovietų kosmoso viso tyrinėjimo testuotojai, pamenu, standartiškai registruodavo po 3-ženklį skaičių kažkokių dalykų, kurie neturėtų leisti šitam objektui pakilti nuo žemės. Ir... arba 3-ženklis, arba koks nors gera dalis 2-ženklio skaičiaus tų visų problemų būdavo ignoruojama. Čia konkrečiu atveju, apie kurį mes kalbam, tai net imant tą standartinį sovietinį aplaidumą buvo dar kartelė užkeltai viršų tiek, kad tarkim... Nuleista, taip žemai. Jo, sakykime, jo, nuleista. Kad Čertokas, tarkim, rašė tokius atvejus, kad vyriausias raketos sistemos dizaineris buvo labai kūrybukas, sakykim, todėl tikrint elektros grandinės veikimą, kas yra labai labai užknisantis techninis darbas, kas reikalavo tikrint kablelius ten tomuose, reikia užimtukų, o ne kūrybukų. Tai jis, tas žmogus, nusprendė tiesiog netikrint ir remtis ankstesniais tyrimais, kurie nebuvo daryti tai konkrečiai raketai. Nice. Tai ir tokių atvejų buvo vienas po kito tam, kad skubėt. Ar jie paskui iškeliavo į JAV ir įkūrė Boeing? Topical. Jo, panašu, aš dabar lygiai taip prisizduoju, kad Boeing'e paskutinį 10 metų va, tokiu būdu atrodė.
60-ųjų viduryje rodėsi, kad taupimas saugumo sąskaita Jengeliui atnešė sėkmę. Jo komandai pavyko pirmojo raketos prototipo bandymą pateikti net 10 mėnesių anksčiau nei planuota 60-ųjų metų spalį. Jengelis buvo visiškai hellbent aplenkti Koroliovą visais įmanomais būdais. Taip, taip. Pristatė, bet ar jis skrido? Ta prasme, čia ištestavo? Ar tiesiog, žiūrėkit, pastatėm pirmi ir pigiau? Tai čia pastatėm pirmi ir 60-ųjų metų spalį, pažiūrėsim, kaip jie pakils. Okay. Mhm. Jo. Sužavėtas palaikomo arklio tempu, maršalas Nedelinas savo į koją paleido mirtiną šūvį ir Brežnevui pažadėjo, kad pirmasis R-16 skrydis bus dovana liaudžiai 47-ųjų spalio revoliucijos metinių proga. Aš nesuprantu, kodėl jie stengiasi taikyti in kažkokias šventes datas, o ne sukūra datą retroaktyviai pagal tą pavykusį paleidimą. Tomai, tu kalbė apie datas retroaktyviai, kažkokias tai priskiriamas datas ir panašiai. Tu nepamiršk, kad datomis būdavo pavadinami kalnai. Tiesiog tie kalnų nebūtų visoji Sovietų Sąjungos. Aš labai atsiprašau, netgi ne metais būdavo pavadinami kalnai, o partijos susirinkimais. Taip, susirinkimais, kaip ir buvo Lenin Peak epizode. Taip, būtent. Tai šiam skrydžiu pasirinkta spalio 24 diena. Dar blogiau tai, kad Nedelino pažada Brežnevas ryškiai pakuždėjo ir didžiausiam planetos kukurūzų entuziastui Chruščiovui, kuris likus vos 9 dienoms iki pirmosios raketos bandymų, jungtinėse tautose pareiškė, kad sovietai raketas neva štampuoja kaip sasiskas. Bet neštampavo ne vienu, ne kitu. Ir tokiu atveju net ir menkiausio šunkelio atgal nebeliko. Jengelis ir Nedelinas privalės bet kokią kainą paleisti R-16. O nėra kažkokios informacijos apie tai, ką Nedelinas galvojo, kodėl taip nutiko, kad... Nu, aš suprantu, kad norėjau užsidirbti tų brownie points, bet jeigu tu kalbė apie tai, kad tai buvo žmogus... Vienas iš 5 maršalų Sovietų Sąjungoje, tai netrodo, kad tai buvo visiškai bukas, durnas, nenusimanantis žmogus. Iki galo, sakykim, taip visiškai vardinto to nerdu, bet du dalykai žaidžia, kad Nedelinas labai gerai bendravo tiek su Koroliovo komanda, tiek su Jengelio komanda. Jis buvo matęs ne vieną raketos palydimą, kur matė, kad kertant kampus įmanoma vis tiek pasiekti rezultatą, ir jis nebuvo mokslininkas. Tai jeigu Jengelis, kuris yra kvalifikuotas raketų mokslininkas, jam savo, kad mes galim padaryti anksčiau, galim padaryti greičiau ir geriau, jis tikėjo Jengeliu. Plus, jos tikslas yra nukristi ir išsprogti. Ir jeigu išsprogs ten 10 km į kairą ar 10, tai... Plus, čia mes kalbam apie prototipo palydimą. Sėkmingas prototipo palydimas reikštų, kad raketa pakilo 200-300 metrų į viršų, jeigu po to sprogo, nesvarbu. Svarbu, kad mes įrodėm, kad taip, jau šitai veikia ir tai reiškia, kad už pusės metų ar už metų mes turėsim veikiantį konceptą. O dabar reikia parodyti Chruščiovui, kad mes galim paleisti ICBM-ą. Okay. Šiaip neįtikintų manęs kitoj situacijoje, bet mes kalbam apie Sovietų Sąjungą. Būtent ir Sovietų Sąjungą, bet kokį, kad ir kiek šimtų metrų nuo pasaulio paviršiaus sprogtų ta raketa, vis tiek jie sugebėtų tai pateikti kaip laimėjimą. Taip, žinoma, taip. Žinoma. Plus, irgi atsimėjim kontekste, amerikiečiai tuo pat metu irgi vysto tokio pat tipo raketą. Jos praktiškai identiškos dydžių, atstumų ir panašiai. Nei viena pusė kol kas neturi tokios raketos. Taip. Bet jei tą fejerverką pirmiesius sprogdins sovietai, tai bus dideliai propagandos pergalė. Taip, taip, visiškai. Likus 3 dienoms iki bandymo, R-16 buvo atgabenta į 41-ąją palydimo aikštelę Baikonūro kosmodrome. Nuo pat tos akimirkos visas karinis ir civilinis personalas dirbo keurą par. Lenktynės pasiekė finišo tiesiai, todėl ekipažo lyderiai Nedelinas ir Jengelius sulaukdavo vis dažnėjančių, nu ar jau, skambučių tiesiai iš Chruščiovo. Oi, visada. Visada darbas, ypač kas dirba žaidimų industrijoje ir IT industrijoje, žino, kad darbas be miego per crunch time yra pačius geriausius rezultatus. Jeigu tu galvoji, kad tai blogai, Aivarai. Kremliaus vado alsavimo nugarą jaučiantis maršalas Nedelinas be miego zujantį personalą sugalvoja pamotivuoti tuo pačiu ir įsikūrė pačioje palydimo aikštelėje, kad asmeniškai prižiūrėtų vykdomus darbus. Kaip stebėtini taikliai ironizavo Čertokas. Kas drįstų prieštarauti vyriausiajam maršalui Nedelinui, kuris siekdamas pagerinti tėvynės gynybos potencialą, apeliavo į vyrus kviesdamas juos ne mušineiti, o daugiau dirbti. Juk čia ne frontas. Juk niekas nebuvo siunčiamas į garantuotą mirtį. Ką jau kalbėti apie mirtiną riziką, jei net sveikatai grėsmės nebuvo? Rimtos problemos chaotiškojo pakilimo aikštelėje prasidėjo 2 dienos po raketos atgabenimo spalio 23-ąją.
Ruošiant raketą buvo suabejota, ar vienu metu paleidus visus kurą nuo variklio skiriančius išsiveržimo diskus, R16 variklis atlaikys kuro slėgį. Įprastai tokios problemos pilnai pakaktų, kad raketos paleidimas būtų nukeltas. Bet tikrai ne tą kartą, kai Brežnevui Chruščiovui esi pažadėjęs dovanų. Buvo nuspręsta diskus įveiklinti po vieną rankiniu būdu. Tai reiškia, kad inžinieriai ir testuotojai turėjo užlipti į 34 metrų aukščio raketos viršų, įsiropšti į jos vidų, pajungti išorinę bateriją prie disko ir jį detonuoti. Diską detonuoti reikia todėl, kad tai yra didelė metalinė struktūra, kuri ir normaliom procedūrom ji sprokstamo yra, tam, kad atvertų šliuzą ir kuros galėtų pradėti bėgti į variklio vidų. Ir visa tai, rankiniu būdu sprogdinami diskai po vieną, buvo daroma ant pilnai kurų užpildytos raketos. Primena tuos bičius Černobylį, kur turėjo į užterštą vandenį bristi ir taisyti padėtį. Jo. Čia jau, sakykim, yra akivaizdu, kad situacija nėra gera. Nu, žmonės traktuojami kaip biomasė. Visiškai. Tačiau čia kaimiečiai Beverlyje lygio išradingumas tikrai nesibaigė. Tam, kad diskus būtų galima detonuoti rankiniu būdu, jie turėjo būti atjungti nuo raketos elektros sistemų. Tai reiškia, kad nebuvo įmanoma žinoti, ar eksperimentas suveikė, nes diskų padėtį rodė davikliai neveikė. Tai kaip manot, kokiu būdu buvo tikrinama, ar naujausios sovietinės raketos varikliai užsipildė kur? Kažkas turėjo sėdėti ir žiūrėti, gyvai, ne? Ir rėkt. Jo. Gal kokį veidrodelį montavo kažkur? Net nežinau, galvojau kažkas apie klozetą, kur nusileidžia. Kažkas ranką laikė. Tai labai nuostabus spėjimai, kolegos, tačiau leiskim tikrai atsakymą pateikti Čertokui. Specialistams buvo liepta lipti į raketą ir iš klausos įvertinti, ar diskai buvo detonuoti sėkmingai. Negana to, kad jie lipo, tai darė ir be dujokaukių, nes šios neva būtų trukdžiusios aiškiai girdėti. Tai savaime buvo šiurkštus saugos procedūrų pažeidimas. Jei būtų įvykęs raketinio kuro nuotėkis, geriausio atveju šiems klausytojams būtų grėsęs sunkus apsinuodėjimas ir nudegimai. Tai jie įlipė į raketą, turėjo klausyti belsdami į tam tikras raketos dalis ir įvertint, ar jos yra tuščios, ar pilnos. O kaip castingas tokiam dalykam vyko? Tiesiog beldė ir žiūrėjo, kaip tu girdi? Ir čia per 7 minutės turi būti paleista, ne? Čia kaip, žinai, kai arbūzą renkasi turgui. Taip, jo, taip. Čia buvo... Atsiuskit Gruzijos. Geriausi Rusijos raketų mokslininkų sprendimas buvo pabelsk ir pažiūrėsim, ar suveikia, ar ne. Tuo pačiu tokia kosminė technologija padaro labai žmogišką, nes tie žmonės jau raketos dalimi tam. Visiškai taip. Čia atsiminkim, irgi yra laikas iki borto kompiuterių, iki visų dalykų, kur viskas priklauso nuo elektros impulsų. Tiesiog jie yra sudėlioti tam tikrų eiliškumų ir turi suveikti, ne? Wow. Bet žmonės lipa, beldžia ir žiūri, ar veikia. Darbas vyksta. Darbas vyksta. Tai kaip jiems sekasi? Ačiū, kad paklausi, Paulai. Inžinieriams šliaužiant raketos viduriais, šaltą spalio dieną keitė rudeniškos sutemos. Dar nespėjus įsitikinti, kad rankinė disko detonacija suveikė, pasigirdo duslus garsas, suvirpinęs visą raketą. Padėkit. Čia beldimas ar ne? Pasirodo, kad elektrinių komandų skirstimą reguliuojantis prietisas nei iš šio, nei iš to savarankiškai susprogdino pirmos raketos pakopos diskus. O, tai niekam nei belst nereikia, nu. Šiek tiek palengvino darbą. Jo, tai grupė Jengelio pavaduotojų netruko nuspręsti, kad tą skirstytuvą reikia išimti ir keisti kitu. Ir nereikia būti raketų mokslininku, kad suprasti, jog neveikiant sistemui, koordinuojančiai, kas kada raketoje sprogs, reikėtų šiek tiek daugiau laiko skirti testavimui. Nėra laiko, tu į festivalis prasideda. Tačiau būtent, Aivarai, Jengelis nusprendė, kad galima problemą pašalinti vietoje. Beje, su tokia išvada sutiko ir už raketos bandymą atsakinga valstybinė komisija, kuriai vadovavo, siurprizas, maršalas Nedėlinas. Super. Okay. Toliau krapštydamiesi raketoje inžinieriai pastebėjo, kad jau kurį laiką įsijungusios vidinės baterijos. Šios buvo skirtos aprūpinti raketą elektrą, kuomet ji buvo atjungiama nuo maitinimo ant žemės. Įprastai, tokios baterijos pajungiamas tik prieš pat skrydį, tačiau šį kartą jos aktyvavosi savaime. Tai gal ir nebūtų problema, bet kaip dažnas senesnių telefonų savininkas žino, baterijos neįtin mėgsta būti šaltyje. Kaip inžinieriai nusprendė sušildyti naujausios sovietinės raketos bateriją, ogi padėdami ją į mikroautobusą su maksimaliai pakurtų šildytuvu. Tu jokauji. Ne.
Ar iš vidaus jis buvo uždėtas kilimais? Dar? Nežinau, bet įsivaizduočiau, kad taip. Tai mes turim procesą ir vaizdinį, kur žmonės, įsivaizduot raketą ir aplink ją yra tas stelažas milžiniškas, kuris, mm-hmm. kur žmonės ropoja ir vaikšt. Kažkas išima bateriją iki mikriuko, nuneša ir padeda ir užsuka tiesiog. Ir dar žinant sovietinius mikriukus, tai ten su šildymu užsukti iki maksimumo vis tiek šalas. Čertokas bandė paaiškinti, kad mikriukė buvo plus 30 tuo metu. Aha, žiūrėjau. Tai, bet esat buvo ultra senam sovietiniam autobuse, kur būdavo neįmanoma būti kaip karšta būdavo. Būdavo dvi funkcijos – šalta ir per karšta. Tarsi nėra jokio šalta, tarpinio varianto. Bet šalta arba pečius. Šalta, o karšta būdavo... Nu, tas karšta maudas įsijungdavo vasarą prie plus 30. Spalio 23-osios vakarą posėdžiui susirinko visa paleidimo aikštelėje buvusi valstybinė taryba. Visiems buvo puikiai aišku, kad problemų puokštė yra gerokai per tanki saugiai jaustis. Tačiau tik vienas tarybos narys, pulkininkas leitenantas Titovas, pasisakė prieš darbų tęsimą. Titovas siūlė ištuštinti raketinį kurą, neutralizuoti raketą ir siūsti ją atgal į gamyklą tolimesniems tyrimams, nes aišku, kad problemų sėkmingam paleidimui yra tiesiog per daug. Tačiau tarybos susitikimas baigtas tvirtu Maršalo Nedėlino žodžiu. Visus pakeitimus atliksime čia, paleidimo aikštelėje. Tevinė mūsų laukia. Skrydžio dienos ryte paleidimo aikštelėje šimtai žmonių vis dar zuja aplink R16. Pasak Čertoko, inžinierių gretose netrūko murmesių, kad situacija yra mažų mažiausiai rizikinga. Tiesa, nepasitenkinimas daugiausia buvo reiškiamas maždaug už 150 metrų buvusio bunkerio rūkomajame, o ne Nedėlinui į akis. Tačiau maršalas, veikiausiai jausdamas neįtin jaukų vaibelį, sugalvojo pakelti stavkę, ant kortos dėdamas save patį. Paleidimo dieną Nedėlinas paprašė jam ir kitiems rimtiems šulams atnešti suolelį ir pastatyti jį paleidimo aikštelėje. Pasitikėjimo inžinierių darbų Nedėlinas pareiškė liepdamas suolus pastatyti per maždaug 20 metrų nuo raketos. Labai mažai. Tai čia neteis sėkmingas paleidimas. Čia vis tiek kaip ir... Idėja būtų, kad prieš raketą paleidžiant, žinoma, visi pasišalintų iš aikštelės ir ten nebebūtų jokių žmonių. Bet jis rodo, kad jis taip stipriai pasitiki raketos stabilumu ir kad jie nesugrius anksčiau laiko, ar jie nieko nenutiks, kad jis ir ten pramonininkai Sovietų Sąjungos ir panašus veikėjai sėdės per 20 metrų nuo raketos. Kaip ir žino kiekvienas geras vadovas, jeigu projektas prastai sekasi, reikia kuo daugiau streso komandoje. Taip, taip. Būtinai ypatingai komandai, kuri nelabai mėgojas yra, komandai, kuri šala lauke, beldžia į raketos šonus, kad žinotų, ar rūkštimi grįstas kuras subėgo. Reikia tik tai didint skaupą, overdriving biudžetą. Dar labiau. Visiškai. Ir prižadėt visiems, kad jau beveik padaryta. Jau tuoj. Taip, taip. Ypatingai įmonės direktoriai pasakyti, kad tuoj padarysim. Tik pasakyti, kad data jau yra. Spektaklis veikiausiai buvo skirtas ne tik darbininkams, bet ir aukšto rango personalui. R-16 testas buvo pirmas naujos kartos raketos bandymas Sovietų Sąjungoje per 15 metų, todėl apylinkėse šmirinėjo tik iš Maskvos atskridę inžinieriai, pramoninio komplekso vadovai ir kiti vydai, kuriems norėta palikti gerą įspūdį. Vis dėlto, artėjant vakarui, Raudonosios armijos generolas Sokolovas dar bandė Nedėlinui paaiškinti, kad stovyklauti, kur užpildytos raketos paleidimo zonoje, nėra saugiausias užsiėmimas. Tačiau maršalas Sokolovui atšovė. O ko man bijot? Ar aš ne karininkas? Jei esi bailys, tai dink iš čia. Čia ne pirma raketa, kurie paleidinėja. Tai jie fiziškai turi žinot, kur jau yra blogai. Taip, taip, taip. Tai jie žino, kad fiziškai yra blogai. Visi žino, ta prasme, ir Nedėlinas tikrai žino. Bet čia yra... Tai aišku, kad big dick energy move, žinai, jis rodo, kad nėra ko bijot, aš maršalas, Raudonosios armijos maršalas, esu čia, tai jūs negalit bijot, jūs irgi turit būti čia, viskas bus gerai. Čia jo. Kaip Hanibalas prie savo pačių praščiausių karų stojo kartu, kad jie nepabėgtų. Jo, būtent ta logika, tikriausiai įsivaizduoju, kad kadangi matęs antrą pasaulinio karą, spėjau, yra bandęs šitą taktiką kažkada naudoti. Bet tik tai atrodo, kad don't be a pussy argumentas tokio tikslumų reikalaujančiam darbe nėra pats adekvačiausiai. Bet man patinka jo argumentacija. Nu, klausykit, šefe, čia gali sprog dalykai. Tai tu vyras ar ne vyras? Visiškai. Čertokas netgi rašė, kad buvo įsivyravus tokią nuotaiką, kad saugumas yra traktuojamas kaip silpnybės ženklas. Tu jeigu esi vyras, jeigu esi karys,
tai tu nebijai. Ta prasme, Jordano Petersono ir Andrew Tate rojus visiškai yra. Ir pasibaigs lygiai taip pat gerai, kaip ir ilgainiui jiem pasibaigs. Čia visa... toks lengvas Teslos vaibas. Jo, taip, taip, visiškai. Nes visą laiką, kur yra tūkstančiai litrų aviacinio kuro, saugumas yra tikrai ne pirmoji vieta. Ne, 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 visiškai ne. Nes ta vieta yra nesaugi vien dėl to, kad ten yra koro, tai kam stengtis? Koks nesvarbu, skirtumas? Kiek tu pasistengsi, ji nebus saugi. Artėjant spalio 24-osios vakarui raketos paleidimo aikštelėje vis dar triūsė aibė žmonių. Net ir paskutinę dieną lindo problemos. Pavyzdžiui, dėl nedidelio kuro nuotėkio paleidimas porą kart buvo pastumtas į vėlesnį vakarą. Galiausiai nuspręsta, kad R-16 bandymo startas vyks 15 minučių po 7 valandos vakarą Maskvos laiku. Tačiau net ir likus valandai iki bandymo pradžios paleidimo aikštelė priminė skruzdėlyną. R-16 laikančiomis struktūromis žmonės kilo ir leidosi, kažkas kažką taisė, tikrino ir darė. Katastrofos tyrimo ataskaitoje rašoma, kad toksiškų kurų užpildyta raketa tuomet rūpinasi maždaug 100 karių ir inžinierių, o gretimai išmirnėjo dar 150 sielų, kurių ten visai neturėjo būti. Ką tu turėjau menį? Štai. Dalis žmonių buvo kempino tiesiog, turėjau menį inžinierių, kurie jau galėjo išeiti, bet jie dar buvo likę, nes alasas, didelis alasas, tavo kolega, su kuriuo tu gal kartu atvažiavai ar kartu mėgi viešbutį, dar dirba, tai gali palaukti. Kartu buvo ir labai daug žmonių, kurie buvo klapčiukai, nedėlinui ir kitiem pramoninkam, aukštiem šulom. Tiesiog random civilių. Stovi su alom ir tiesiog čia... Vos ne, tarsi buvo labai daug žmonių, kurie visiškai nepriklausė, jų įprastai neturėtų būti, bet kadangi buvo pirmas raketos paleidimas per 15 metų, eventas, plus eventas, į kurį labai vėluoja, tai labai daug personalo. Artėjant startui, Jengliui ir jo komandos jaučiama įtampa pasiekė piką. Spėriai dažnėjo kelionės į kontrolės posto bunkerį įrengtą rūkomąjį buvusi per saugų atstumą nuo paleidimo aikštelės. Likus vos daugiau nei pusvalandžiui iki raketos paleidimo, greta nedėlino sėdėjusi Jengelį pasivadino toks majoras generolas Mrykinas. Viskas, Michailai Kuzmičiau. Prisipažįstu, kad metu rūkyt. Ta proga, einam sutraukt po paskutinę. Mrykinui ir kitiems perekūro privilegiją turėjusiams sovietų raketinės grėtinėlės atstovams pasiekus rūkomai, Jengelis cigaretėmis pasidalino su generolu major. Nervingai aptarinėjant pasiruošimą R-16 paleidimui, Mrykinas prikišo žieptuvėlį prie Jengelio cigaretės ir įžiebė liepsną. Tą pačią sekundę pro bunkerio iluminatorius sklindant iš šviesą patalpą nudažė rusvai gelsva degančios natrio rūgšties spalva. Blyksnis buvo toks staigus, kad Jengelis spėjo nusistebėti neva netikėtai stiprią žieptuvėlio šviesą. Situacijos rimtumą padėjo suprasti išsyk šalia trenkusio per kūno griaustinį primenantis sprogimo garsas. 10 sekundžių prieš Mrykinui pakuriant Jengelio cigaretę, mechanizmą laikantį raketą ant žemės vis dar spito aibė žmonių. Dalis jų 34 metrų aukštyje laukia savo eilės pasinaudoti laiptais žemyn, kiti po truputį kopia viršun kotais remontuoti. Grupė inžinierių, prieš geras 15 minučių gavę laisvę keliauti bunkerin, lietai pakavo su daiktus kelionį atgal. Nedėlina iš visų pusių supo sovietinės pramonės galvos, generolai, majorai, generolai, raketinių pajėgų kadetai ir tuntas jiems patarnaujančių klapčiukų. Viso R-16 aikštelėje tuomet buvo per 250 žmonių. Tuo metu, už kelių šimtų metrų nuo paleidimo aikštelės stuksojusiame kontrolės poste budėjęs paleidimo inžinierius sulaukė ganėtinai standartinės žinutės. Iki bandymo pradžios liko lygiai pusvalandis, todėl visas sistemas reikia paruošti savaigiai parinkčiai ir naudoti vidinius energijos resursus. Mygtuko paspaudimu Jengelio raketą pasiekė signalas, kuris įprastomis sąlygomis duodamas tik visam personalui palikus aikštelę. Taisyklė pasirodo egzistavo ne veltui. Spalio 24-osios vakare, 15 minučių iki 7-os, R-16 elektrinių impulsų sistema suklysta. Dėl to vietoj parengties įsijungia antrasis raketos variklis. Kadangi raketos išsiveržimo diskai atidaryti, variklyje pilna kuro, šis kaip mat užsikuria ir šauna ugnies srovę į po juo esantį pakilimo variklį. Jeigu įsivaizduot, kaip raketa atrodo, yra vienas variklis, kuris pakelia, kitas raketas, kuris ją... Tai iš po jos pradeda eiti. Tai viršutinis variklis pradeda kaitinti apatinį iš karto. Neprabėgus nei porai sekundžių, sproksta pirmojo variklio degalų bakas, visą 9 aukštų dydžio pastato raketą apgaudamas milžiniškų degančio raketinio kuro debesiu. Esantis netoliese patenka į 1700 laipsnių karščio pragarą. Rūkščios liepsnos. Būtent, Tomai. Labiausiai pasisekė arčiausiai raketos buvusiam personalui. Iškart ištirpo.
Sprogimas juos aptaškė degė rūkštimi, todėl jie kaip mat užsidegė ir pelenais virto akimirksniu, nespėdami pilnai internalizuoti, kasgi iš tikrųjų nutiko. Jei nepamiršote, maršalas Nedėlinas su visas vitas soliukais įsidarbinęs buvo vos už 20 metrų nuo raketos. Nors ir netikėta, bet jo likimą matė raketų surinkusią gamyklą atstovavęs inžinierius Kukuškinas, kurio liudijimo galime pasiklausyti. Variklio sprogimo banga prispaudė maršalą Nedėlina prie betoninės pastogės, buvusios jam už nugaros. Ten jį pasiekė ugnies pliūpsnis. Mane sprogimas išsviedė į viršų ir nubloškė maždaug 30 metrų nuo ten, kur sėdėjau. O, tai iki saugaus atstumo, kuris turbūt būtų buvęs normalus. Įsivaizduokim Nedėlina, kuris sėdi, aš taip savo vizualizavau prie tokios senovinės stotelės, ne? Tai jį į tą stotelės virštinį kampą įbloškė ir pasivėjo 1700 laipsnių. Kukuškina šalia stotelės. Uo! Išjytina toliau. Po pirmosios sprogimo bangos teritorija apniko toksiški garai. Ant raketą laikiusios konstrukcijos kabėję nelaimeliai buvo grilinami liepsnos, arba duso nuo degalų, arba labiau tikėtina patyrė abu. Raketa, ne? Kotas. Taip. Didelis. Ir aplink ją yra stelažas, ant kurio dirba žmonės. Sprogimas tik apačioj buvo, ar jis išilgai? Sprogimas raketos buvo ne toks, kuris ištaškė ją į gabalus, o labiau užsidegimas degalų, kuris prasprūdo pro šonus. Taip, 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 taip. Tai realiai turim laužą po apačią, o raketa smilksta, dega. Taip, pusė, taip. Tam ant to laužo. Negalėdami kesti, dalis jų, žmonių, kurie kabėjo ant tų stelažų, atsisegė apsauginės petnešas ir šoko žemyn tiesiai į plieną lydančios temperatūros balą. Nedrįsusiems kristi ilgai laukti nereikėjo, nes raketa lūžo pusiau, nusitemdama juos paskui, o savo svoriu pribaigdama buvusius ant žemės. Pragarėlės kaip turi būti. Žvėriškas karštis negailėjo ir stovėjusių keliasdešimt metrų toliau, nes kaip mat užsilepsnojo jų rūbai. Negana to, net ir radus jėgų bėgti degant, papildomų iššūkių kėlė besilydantis asfaltas. Vėliau gelbėtojai ras ne vieną su anglėjusiu kūną iki kelių įsmigusi į taką. O, oh, yes. Jesus. Čia kaip Pompeja, jo, tokia mūsne. Jo, yra panašaus vaibų ir aš įsivaizduoju tą, neįsivaizduoju iš tikrųjų, tą jausmą, kai tu susmingi asfaltą ir tu degi tuo metu. Geriau neįsivaizduoju, neturėt prokos. It's hell. Ir tu degi nuo, čia jau net tie, kur aptaškyti rūkščių kūrų, čia tie, kurie buvo pakankamai arti, kad tiesiog nuo karščio užsiliepsnotum kaip fakelat. Sprokstamoji estafetė pažėrė makabriškų situacijų. Pavyzdžiui, sprogimo banga greta Nedėlino sėdėjusi pramonininką Grišiną nusviedė pakankamai toli, kad nepaverstų jo pelenais. Grišinui ne tik pavyko perlipti paleidimo aikštelę juosusią gelžbetonę užkardą, bet ir kažkaip perbristi pro tirpsančią asfalto jūrą. Pasiekęs teritorijos kraštą, Grišinas kažkokiu būdu sugebėjo perlipti 3,5 metrų aukščio tvorą, nuo kurios nukritas dar ir susilaužė abi kojas. O kur šitas, ir aš nenoriu sakyti, užsidegimas? Motivacija. Jo, iš kur šita motivacija, kodėl jis buvo panaudota čia tokia stipri, aišku, čia instinktyvus bandymas išsigelbėti, bet reikėjo tokio užsidegimo bekonstruojant tą visą dalyką, o ne tada, kai jau viskas sudegė. Čia, kad ir kaip baisiai skambėtų, bet man visa šita grįžino kelias primina tą, atsimat, amerikietiškos, kaip būdavo, kur bėgdo per tokią stafetą, žinai, kur ten reikia išvengti besisukančių kažkokių. Amerikos gladiatorių, tai čia tokie sovietiniai gladiatoriai, kur to reikia nuo degančios raketos per išsilydžiusią asfaltą perbėti, peršokti 3,5 metrų tvorą ir susilaužyti abi kojas. Tai visą tą, grįžkim, pora žingsnių. Visa ta teritorija aplink juose 3 metrų tvorą, ar ne? Visa. Ir jis bėgo, kol jam dar buvo karšta, ar ne? Jis turėjo peršokti tvorą, kad neiškept gyvas. Taip, jis bėgo nuo sudegimo, realiai. Tai vat man įdomu, koks yra mirties spindulys čia. Kokiu spinduliu yra mirtinai pavojinga. Nežinau iš tikrųjų. Bet 20 metrų tikrai per arti buvo. tiek galiu pasakyti. Tai jis buvo pusė sovietinio hibakušos? Šiek tiek jo. Okay. Tik tai skirtingai negu hibakušas, Grišinas neišgyvena šitos istorijos. Jis mirė dėl patirtų nudegimų, kaip ir daugelis kitų, kurie dar kažkiek galėjo pabėgti. Kadangi laukia neįlinis įvykis, pirmas naujo tipo raketos paleidimas per 15 metų, eksperimentui stebėti buvo pastatyta gynybos ministerijos studijos kamera.
Ši buvo sureguliuota įsijungti automatiškai, vos paleidus raketos variklius. Todėl mano minėtus degančius sovietų mokslininkus galite savomis akimis apžiūrėti maždaug 7 minučių trukmės neįtin geros kokybės vaizdo įrašę, deklasifikuotame tik nudvėsus sovietiniam šiukšlynui. Mhm. Tai jame aiškiai matyti, kaip aibė degančių žmonių bėga tolyn nuo raketos. Mhm. Įdomiausia man šitam video, kad kamera buvo tokia kokybiška, kad nufilmavo ir išliko tas toj medžiaga nufilmuota. O nebuvo to pačio, kas su raketa. Kad... šį kartą kamerų technologija suveikė visai neblogai. Kino industrija buvo toliau pažengusi Sovietų Sąjungą. Jau kino industrija išgyveno savo šitą katastrofą. Išgyveno tada, kai nepavyko normaliai nufilmuoti atominės bombos sprogimo ir Stalinui parodyti normalios medžiagos. Tai bent jau čia. Šiaip tam video tai net atrodo kažkuria prasme makabriška ir net gal net sunku patikėti, nes tie... Mes matom degančių žmonės, taip, kurie bėga nuo tos liepsnos ir jie, taip kokiam, žinai, Rammsteinų klipe, žinai, uždėk Fire Fry, ne, žinai, ir jo, tipo... Išėti. Čia ne tai, kad aš bandau pasišaipyti iš to, bet tiesiog, kad pats vaizdas yra kinematografiškai toks, atrodo labai. Jo, ir jis, kadangi jisai yra toks baisus turbūt, kad net sunku yra patikėti, kad tai galėjo būti ir dar net nufilmuota. Jeigu kas nors norės pažiūrėti, rasit YouTube'į, tikrai yra versijų, kurios šiek tiek paspalvotos ir tada kur kas geriau matosi, kaip intensyviai tie bėgantis dega. Jeigu esat silpnesnių nervų, gal nežiūrėkit, nes visgi tai degantis žmonės didesnė dalis, kurių neišgyvena. Tai video matėsi žmonės bėgantis toliau nuo raketos. Ir ne ką daugiau pasisekė ir bėgusiems toliau, kur jų kamera nebegalėjo užfiksuoti, nes buvo sufokusuota taip. Kadangi paleidimo aikštelė buvo karinėje teritorijoje, jie supo apsauginės priemonės. Tačiau pavojus atveju tai reiškia, kad dešimtis degančių žmonių įvirto į apsauginį griovį, o bandydami iš jo išsikapanoti, baigė savo paskutinės akimirkas įsipainėjo spigliuotoje vieloje. Tai tas apsauginis griovys nelabai saugojo. Jisai, man rods, buvo tam, kad jeigu į vidų bandytų atyti, o ne tam, kad jeigu bandytų pabėgti. Jo, visai ne ta logika. Niekas negalvoja, kad reikės pabėgti iš ten. Bet koks paradoksalus saugumas. Ne? Nėra saugumo, kad apsaugosim jūs nuo mirties garantuotos. Mirties jo, bet apsaugosim, kad neteiktų niekas, bet suveikia priešingai, kad nepabėgsit iš kalėjimo sistemos, kalėjimo valstybės mentaliteto išdavo tokia labai irgi per aplinkų ir simboliška, bet na, čia koks Fuko turėtų daug ką pasakyti turbūt. Supratęs situacijos rimtumą, Jengelis su Mreikinu griebėsi telefono ir įsakė sudaryti bent 30 kareivių grupę ir gelbėti visus ir viską, ką dar įmanoma išgelbėti. Yra netgi video, kur neša dar daiktus kažkokius iš tenai jau šiek tiek vėliau. Ne žmonės. O žiūrėk, soliukas dar šitas geras. O žiūrėk, laikrodis. Tačiau raketos kuro karštis taip stipriai laikė apgaubęs paleidimo aikštelę, kad gelbėtojai ją patekti galėjo tik praėjus 2 valandoms. Vienas gelbėtojų būrio narys, pavardė Klimovas, atsimena vaizdą patekus į raketos apylinkes. Privažiavus aikštelę tapo aišku, kad be dujokaukės dirbti čia nebus įmanoma. Bet net ir su kaukė dirbti praktiškai buvo neįmanoma. Mirusiuosius atpažino ne pagal išvaizdą, bet pagal jų paliktus daiktus, kaip pavyzdžiui namų raktus. Vienas tokių buvo ir maršalas Nedelinas, kurio nutrūkusio egzistavimo patvirtinimu tapo išlikusi auksinė aukšto rango karininko žvaigždė. Vos pasiekęs telefoną, Jengelis išsiuntė žinutę Maskvai, konstatuodamas, kad raketos paleidimo metu kilo gaisras, mirusiųjų 10, o sužįstųjų skaičius 3. Maršalo Nedelino neva vis dar ieškoma, todėl skubiai prašoma pagalbos. Netrukus bunkeryje suskamba telefonas. Kitame laido gale nekas kitas, o trečios įdomiausios sovietinės plikės savininkas Nikita Chruščiovas. Partijos pirmininkas, nedaug žodžiaudamas, teškė Jengeliui. O kur tamsta direktorius buvot raketos paleidimo metu, kad gyvas likot? Išsiaiškinti pas jūs to jau pat atskris Brežnevo vedama komisija. Komisija tai jau sudaryta. Vat, ką sovietai atsilieka raketų gamyboj, tai komisijų organizavime. Komisijų kūrime. Tomai, manau, kad buvo netgi komisija raketų gamybos atsilikimo klausimų. Man atrodo, buvo komisija kurt komisija. Visiškai taip. Kaip kitaip jie būtų taip greit sukūrę komisiją, kuri... Čia yra įdirbis ir valdysena, nu ta prasme. Čia... Ką moka, ta moka. Taip. Čia neprimeš nieko. Brežnevas, jo antakiai ir šutvė kitų klapčiukų baikonūrė buvo vėlų katastrofos dienos vakarą.
Kita rytą, spalio 25-ąją, išgyvenusiai ir pakankamai sveiki, kad galėtų kalbėti, jau reikiavosi eilėje duoti parodymų. Ar visi dar turėjo? Dar tokių buvo. Jo. Tai Jengelis, pavyzdžiui. Bet tai ką, jie apdegė, stovi visi? Ar... Tai jip. Okay. Ar jie visi turėjo pasirašyti tą patį laišką, kad atsiprašo, kad taip viskas gavosi? Tuo išgirsi, Paulai. Eilė Freddy Kriegeriui stovi. Suvokdamas, kad jo raketa pražudė vieną iš 5 raudonosios armijos maršalų bei didesnę dalį jo vadovaujimo mokslininkų, pirmasis kalbėti išstojo Jengelis. Prašau jūsų nieko nekaltinti dėl to, kas nutiko. Kaip vyriausiasis raketos projektuotojas, esu atsakingas už viską, įskaitant tai, kad nesužiūrėjau, ką daro technikai ir specialistai. Ar jis prisima kaltę ir žino, kad jis ir taip bus apkaltintas, tai gal jisai bando kažkaip tai išgelbėti kitus? Aš kažkaip, kol skaičiau iki tos citatos apie įvykį, atrodė, kad Jengelis prisima kaltę, bet kai jis pasako, įskaitant tai, ką nesužiūrėjau, ką daro technikai ir specialistai, tai jau yra toks tipo, kaip ir ne aš čia. Jo, čia aš tik nesužiūrėjau. Čia jie pridirbo, aš negalėjau fiziškai vos ne... Atleiskit, kad jie nusidėjo. Atleiskit, bet aš kaltas, jo, žinoma. Hei, nebuvo priežiūros komisijos. Jo. Grupinis projektas, visi kalti, prisipažįstam. Atsiprašom, viso gero. Kiek netikėtai visiems susirinkusiems, Jengelis neišgirdo nieko panašaus į viešą pažeminimą. Vietoj to, inžinieriui ir visiems susirinkusiems Brežnevas atsakė. Mes neturime jokių ketinimų, ką nors pasiųsti į teismą. Atvykome suprasti įvykio priežasties ir imtis priemonių, kurios leistų atsitiesti po katastrofos bei kuo greičiau tęsti pradėtus darbus. Brežnevo geraširdiškumas čia veikiausiai negeros širdelės sąlygotas. Maršalą Nedėlino parinktą raketą palaikė pats Brežnevas, todėl ieškant kaltų reikėtų pasižiūrėti ir į veidrodį. Vietoj to, komisija gan spėriai apklausė įvykio liudininkus ir nusprendė, kad specialaus tyrimo, kuris reikštų kažką panašaus į kaltųjų paieškas rodytas seriale Černobylis, nereikia. Juoba, kad didesnė dalis kaltininkų labai patogiai neišgyveno. Buvo konstatuota, kad pagrindiniai katastrofos kaltininkai – prastas testavimas, prastas pasiruošimas, skubėjimas bei itin aplaidus bazinių saugumo normų nesilaikymas. Pavyzdžiui, katalizatorių raketai užsiliepsnoti davęs signalas turėjo būti pasiūstas likus mažiau nei minutį iki paleidimo ir tik kuomet paleidimo aikštelėje nebėra žmonių. Jei R16 elektros sistema būtų tinkamai testuota, visi laidai būtų veikę kaip pridera, įjungdami reikiamą sistemą. Jei vidinės baterijos būtų laikomas ne mikrūškiai, o raketoje, teisingas energijos paskirstimas būtų padėjęs išvengti trumpų jungimų. Įsivaizduokie, turėtų mikrobangų krosnelę. Net ir šiems saugikliams nesuveikus, gelbėti turėjo išsiveržimo diskai, kurių paskirtis ir buvo užtikrinti, kad raketos variklyje nebus degaus kuro, kuris nenumatytų atveju galėtų sušašlykinti tuntą žmonių. Ataskaitą Maskvai Brežnevo komisija paruošė per 3 dienas. Super. Iš... Būtų toks ir buvo sakyti. Tokia komisija irgi, bet čia tas jų efektyvumas. No. Greitai, jo. Va čia tai dirba žmonės. Jo. Išvardinus techninės priežastis visiškai slaptai grifo pažymėtame raporte, įvardinama pagrindinė katastrofos Baikonūrė priežastis. Skrydžio vadovybė demonstravo nepamatuotą pasitikėjimą viso raketos komplekso saugumu. Dėl šios priežasties individualiai buvo priimtas skubotų sprendimų, deramai neišanalizavus galimų tokios logikos pasekmių. Kitaip tariant, Brežnevo komisija konstatavo, kad skubėdama komanda nusispjovė į elementarius saugumo reikalavimus. Bet, nu ir... Nu taip. Taip. Vėl komisija atliko savo darbą. Ne, nėra kalmela. Toje pačioje ataskaitoje pažymima, kokios saugumo priemonės turėtų būti taikomas ateityje ir skirta nemažai dėmesio, raginant susikaupti į bandymų tasą. Ko gero svarbiausia dalis, kad Brežnevo ataskaitoje nebuvo įvardinti katastrofos kaltininkai. Išvadas pristatant katastrofą išgyvenusiai vyresnybei buvo pareikšta, kad kaltieji už klaidą sumokėjo gyvybę, o išgyvenusiai turėtų patys pasidaryti atitinkamas išvadas. Kaip patogu. Jo. Čia vėlgi labai akivaizdu, kad esmė buvo tęskim darbus. Taip. Kažkur jau girdžiu klausiant, tai kiekgi žmonių pareikalavo R16 katastrofa? Kaip tik to norėjau paklausti vėliau. Kaip taikliai. Jei pamenate ankstesnes mūsų laidas apie tragediją Sovietų Sąjungoje, atsakymą tikriausiai jau žinote. Tikslaus skaičiaus nėra. Mhm. Brežnevo ataskaitoje įvardyjama, kad mirė 74 paleidimo aikštelėje buvę žmonės.
tačiau su tokiu žemu skaičiumi sutinka nebent patys komisijos nariai. Pasak Čertoko, asmeniškai pažinojusio ne vieną katastrofos liudininką, mirusiųjų skaičius tikrai peržengė 100. Pats Čertokas įvardina saugų skaičių kaip 101. Mhm. Kiti šaltiniai mini 165 aukas, o kai kurie skaičiuoja ir 200. Mhm. Atsiminkim, kad buvo 250 žmonių ten tuo metu. Iš kiek mes normaliai dauginam aukas? Iš 10? Tai čia jo, žemiausias, kokį mačiau, buvo man ros PEM 4, nu tai jeigu iki 200, tai apie 4 kartus kažkur, 3 kartus tikrai reikėtų padaugti. Tai čia taip panašu, kad tie 7-4 buvo skaičiuoti tik tie, kurie in asfaltą intirpo. Kur rado dar kažką. Tam, kad atpažintų mus tokio didelio sudegimo vietoje, reikia nešiotis kažką, kas netirpsta. Medalį, pavyzdžiui, kur laimėjot pagrindinį mokykloj. Taip, taurė kokia nors. Kengūros visus medalius. O jei neturi nieko. Tai, same boat. Nu, tai, ką daryti? Nu, mat, kaip girdėjom iš istorijų, raktai padeda visai tai. Tikslus aukų skaičius nėra žinomas dėl to, kad Brežnevui panorėjus oficialus katastrofos tyrimas niekada nebuvo atliktas. Tai ne tik ataskaitos buvo, bet ir tyrimo jokio nebebuvo. Po tos dienos buvo uždaryta. Dalis karinio personalo, įskaitant objekte tarnavusius 19-mečius, buvo palaidoti bendrame kape, kuriam paminklą pastatė tik po 4 metų, kai įvykis nutiko. Tuo tarpu civilinio personalo atstovų likučiai sukrauti į cinkuotus karstus ir išsintinėti po skirtingus sovietinio savartyno kampelius. Kadangi R-16 paleidimas buvęs maksimalaus slaptumo įvykis, aukų artimiesiems ir įvykio liudininkams buvo prigrasinta nekalbėti nei apie katastrofos mastą, nei apie aplinkybės. Aukų mirties priežastis įvardintos kaip kabutėse nelaimingas atsitikimas ar aukštesnio rango karininko atveju lėktuvo katastrofa. Apsimetinėjimo būta tokio didelio, kad Maskva net išleido oficialų raštą, kuriame pažymima, kad maršalas Nedelinas tragiškai žuvo avio katastrofoje. Dėl to spalio 26 New York Times net pasirodė žinutę pavadinimu žuvo sovietinių raketų vadas, Maskva skelbė, kad Nedelinas ir kiti mirė lėktuvo katastrofoje. Tai čia gana dosniai pasielgė Sovietų sąjunga, kad prisėjame taip drąsiai ant krūtinės tą neigiamą avio katastrofų statistiką, kad pridengti. Tai milžiniška raketas. Jo. Bet šitoj situacijoje atrodo, kad gal net tai yra geriau nei pripažinti, kad tavo maršalas didysis buvo atsakingas už, nu, už tokį failą. Įsivaizduoju, kaip atrodo tu straipsnis, ir maršalas sėdėjo pirmoje eilėje. Už 20 metrų viso gaisro. Sovietų sąjungoje Baikonūro katastrofa buvo įslaptinta iki pat 89-ųjų, kol antros įsimintiniausios sovietinės plikės atstovas atleido šliuzus, galiausiai nuvaliusius raudonai mėšlą ir nuo mūsų žemę. Ta istorija apie Nedelino katastrofą nebuvo žinoma tik Sovietų sąjungoj, bet iš Sovietų sąjungos ji iškeliavo. Ir vienas įdomesnių atvejų, kaip ji iškeliavo, buvo Chruščiovo memuaruose. Ko aš nežinau net, kad jie buvo. Jie buvo išgabenti 71-ais, man atrodo, ar kažkada iš Sovietų sąjungos ir ten išleisti anglų kalbą. Ir ten Chruščiovas buvo pažymėjęs, kad apie aukšto rango karininką mirusi raketos paleidimu. Ir žmonės, kurie turėjo nuotrupas istorijos, sujungė vieną su kitu ir galiausiai suprato, kas Nedelinui iš tikrųjų nutiko. Tai vakaruose istorijos versija tikroji buvo, žinoma, dar gerokai iki 89-ųjų, bet Rusijai tai buvo draudžia. R-16 bandymai buvo tęsiami kelios savaitės po įvykio. Mirusiai mažai kam terupėjo. Šaltasis karas niekur nedingo, todėl Maskvai žud būti reikėjo tarp kontinentinės balistinės raketos. 61 vasario 2 dieną, prabėgus vos 3 mėnesiams po triženklio gyvybių skaičius pareikalavusios katastrofos, Jengelio R-16 sėkmingai pakilo į orą ir Sovietų sąjunga buvo naudojama dar 15 metų. Jengelis už šitą pasiekimą, man rodos, 61 gavo ar tai Lenino premiją, ar dar kažkokį tai labai aukštą apdovanojimą, būtent už tai, kad sukūrė pirmąjį sovietinį ICBM-ą. Vėl, tuo būsi prisimintas už taisyklės, kurios sulaužėjo, o ne už tai, kiek šimtų žmonių. Aš manau, kad Jengelis patiktų Elonui Muskui, pavyzdžiui. Labai, labai. O į antrą paleidimą, kiek maršalų reikėjo atitemti į pirmą eilę? Kiek maršalų reikia paleisti raketai, net? Aš nežinau, kiek prietaringi sovietai tada buvo. Ne, šiaip po to įvykio jie įdėgė saugumo reikalavimus, kad nepasikartotų maršalų mirtis, kas galėtų pagalvoti. Kiek komisijų reikėjo? Ne, visų pirma, 50 tūkstančių tikrai. Visų pirma, neleido miegoti jam aikštelį. Jo, arba būtų toliau negu 20 metrų nuo paleidimo. Ir šiaip tai ir visai patogi situacija už tai, kad jis dabar jau turi visą sąrašą dalykų, kurias reikia pataisyti. Tai prasme, vien pliusai iš to situacijos. Raketa R-16 tiesa tarnavo ilgiau negu pats Jengelis.
Gavęs pirmą infarktą kelios savaitės po katastrofos Baikonūre, raketų mokslininkas dienas baigė 71-aisiais, net laikęs penktojo infarkto. Oho, tai daug dar atlaikė. Jo. Tuo tarpu R-16 bei jos modifikacijos ilgus metus tarnavo sovietų, o vėliau rusų karinėse ir kosmoso programuose. Paskutinė Jengelio kartos raketa buvo nurašyta tik 2009 metais, kuomet Maskva pradėjo visiškai nuo jos kartos raketų programą. Ta raketų programą pradėjo todėl, kad dalys R-16 raketų buvo gaminamos Charkive. Ir rusai tuo metu nusprendė, kad nori tik Rusijai gamintos raketos ir pradėjo Angarą programą, kur dabar yra jų pagrindinė. Boom! Boom. Boom. Ačiū. Ačiū vėliau. Aš manau, kad jau kurį laiką neturėjome sovietų organizaciniais vadybos 101 pamokėlės. Neišsemiama. Neišsemiamas šitas arvodas. Labai, labai gili pamokų tokia kraiteliai. Talpus bakas. Jo, pamokų, kurias turbūt galėtų išmokti bet kuri kita valstybė, bet ne Sovietų Sąjungos teisių perėmėje, jeigu taip galime ją pavadinti, nežinau, egzistencijos perėmėje, jeigu ne kažkokių teisių. Aišku, baisus įvykiai, nors iš kitos pusės yra gana sunku turbūt rasti tą tokį gailestį, tą prasme, kad tie žmonės, kaip ir kalbėjom, patys savo pasistatė nerealistiškas galutinės datas. Ir kažkokiu būdu tai bandė į tas datas sutilpti, nežiūrint į jokias aukas, į jokius saugumo sumetimus ir taip toliau ir panašiai. Man pačiam tai įstrigo toks gal mažas dalykėlis. Didelė dalis sovietinių vadovų savo karjeros jaunystėje turėjo visokiausių tragedijų, kurias turėjo pasidengti, ar ne? Nu, Brežnevas turėjo šitą. Jelcinas turėjo juodligės šlavimą į šiupėlę ir taip toliau. Labai įdomus žmonės ir patenka į valdžios sostą tenais. Ačiū, kad priminėjai apie tai. Vėl, aš tik tai džiaugiuosi, kad mes nesame to dalis daugiau ir tikiuosi niekada neturėsime to būti, nes mano supratimu, šiandien Rusijoje viskas daroma yra labai panašiais principais. Ką žinau, sėkmės jiems. Eikit visi naktį. Džiugu, kad instatei tokią sunkią ženklę ryškę kaladėlę in mūsų kraujo ugnies brutalizacijos ir pasaulio paslapčių lentyną. An folderyje ugnies. Jo, su rūkštelė. Toks priminimas vis, kad ten... Kad žmonės nėra atsparus ugniai. Kad toj šalyje trūksta protingų žmonių, nes toks atrodo, sugalvota tai gerai buvo. Tik pastatyta buvo sovietiškai. Ir kad šitas kaip ir... Ir vėl grįžta tas pats motyvas, tas pats priminimas, kad tokia valstybė, taip reikalai negali judėti. Taip negali veikti. Tas pagaliau lūžta kažkuriuo momentu. Bet aptarinėtų laikotarpių, tai čia dar buvo toli gražu iki. Dar turėjo daug katastrofų įvykti, kad kažkas sušigrieptų, kad toks vadovavimo stilius yra ne pats efektyviausias, rezultatyviausias. Čia reikėtų pastebėti tikriausiai, kad jie pradėjo bandymus praėjus keliom savaitėm po šito, kai tarkim amerikiečių katastrofų atveju būdavo atidedama pusmečio, metam, dviem metam, kad žmonės daugiau nemirtų, žinai? O čia yra dabar, reikia dabar. Žmonės daugiau nemirtų ir turbūt viešoji erdvė ir medijos apsiramintų, kas Sovietų Sąjungoje nebuvo faktorius turbūt, kurį reikėjo atsižvelgti. Jo, stebėtina tas, kaip greit jie viską pamiršo, atsikratė atsakomybės. Kadangi nėra kaltų, tai nėra čia ko per daug krapštyt šito šašo, leiskim užgyt žaizdom ir judam toliau į šviesią ateitį. Ačiū, vyriau. Čia man asmeniškai įdomi tema ir visas kosminės lenktynės ir viskas yra neišsemiama kaip ir tie bakai, turbūt, kurie degė. Bet mane labai stebina, kaip sovietinis nacionalizmas turėjo suteikti tikėjimo, kad jiem pavyks, nors buvo labai nepasiruošta. Ir kaip viskas yra planuojama ant datų, o ne ant tokių varnelių uždėtų, kad taip, tai veikia. Atsakingumas buvo, bet jis buvo tiek skubinamas, kad yra tiesiog fiziškai turbūt neįmanoma
pateikti kokybišką produktą. Ir man labai įdomi paralelė yra invertiškai situacijai, kai šiam 7-ais Apollo 1 buvo misija ir viduj sėdėjo 3 pilotai ir jie viduj sudegė. Sutirpo jo irgi. Jo. Ir tai buvo tragedija, kur irgi nukėlė programą tikrai ne 2 savaitėms, bet 3 mėnesiams. Tiek toliau. Tai. O buvo asesinama, buvo skaičiuojama, buvo daroma iš naujo ir buvo tiesiog pasiskirstumė vėl vaidmenys, kas ką kada darys. Ir data niekada nebūdavo tas pirminis faktorius, kad reikia kažkokiam karaliui, carui pristatyti tam tikrą projektą, kad tik tai jisai būtų laimingas. Tai atrodo, kad teisingi, protingi žmonės, kurie techniškai yra super pasiruošę, yra įmetami į situaciją, kur jų tas talentas yra net ne pats svarbiausias dalykas. Yra išdidinama jų darbo sėkmės svarba. O jau kai padarysi, o jau tai bus, tavo reikalas tai, yra. Ir jeigu sudega, nu, tai mes jau turim procesų vietoj, kaip čia suhelinti visą šitą situaciją, ką situacija, kai, ką mes apkaltinsim, kas čia sudegė ir taip toliau, kaip mes pateiksim viešumai, kaip mes pateiksim savo žmonėm, kaip mes pateiksim užsienį ir visą kitą. Ir žinant, kokia buvo Chruščiovo prieš Eisenhowerį situacija, šitoj vietoj koks buvo pyktis ir koks buvo noras parodyti daugiau, ką gali sovietai padaryti, tai atrodo, kad jie tiek yra tokia didžiulė Sovietų Sąjungos teritorija tuo metu, bet atrodo, kad jinai visa padengta grėbliais, ant kurių kiekvieno jie lipa ir lipa ir lipa. Ir šitas... Sideshow Bob iš tos serijos. Kur į vieną pusę, tai kitą. Bet šitas šviesios ateities aukuras, ant kurio sudegė gaila turbūt talentingų žmonių, kurie normaliom sąlygom būtų galėjo pasiekti kosmosą. 19-mečių, kurie... nesusiję buvo su to niekaip, sakykim, tiesiogiai, kad turėtų atsakyti šitą klaidą. Taip, tai vat man gaila specialistų visada, nes kam tu mokysi tada visą gyvenimą, tik tai tam, kad sistema tave pagal kalendorių sudegintų. Maršalas galėtų pasigirti. Užsidirbti brownie points. Jau. Taip. Man užstrigau, kad ar ne, yra kalbama, tai nedėlino katastrofą, visą kitą. Tu užsiminėjai, kad jis čia buvo mėgiamas ir įsiklausantis, ar ne? Ir panašu, kad čia irgi įsiklausė. Jengelį įsiklausė. Jengelį, aišku, tai turbūt sutapo su jo paties ambicijomis pasirodant prieš Brežnevą, o tuo pačiu prieš Chruščiovą. Tai man toks ir lieka klausimas, nu man tai čia yra Jengelio katastrofa, nedėlino. Taip, nedėlinas buvo tas, kuris davė nurodymus, bet... jeigu visi žinojo, kad Nedėlinas buvo tas, kuris yra receptyvus tam tikroms rekomendacijoms, Jengelis sėdė ant šitos problemos. Ten Čertokas bandė aiškinti konkrečiom pavardėm, kas galėjo būti kaltas, nes tų netitikimų buvo gamyklose, kurios, tarkim, surinkinėjo elektros sistemą. Tai, bet Jengelis atėjo su ta, ot, mes čia per 2 savaitės padarysim. Jo. Nu. Tai aš manau, kad jeigu Sovietų Sąjunga būtų be daugiau negu 2 labai kompetitingi raketų mokslininkai, tai Jengelis nebūtų išgyvenęs šitos katastrofos, bet kadangi buvo Koroliovas ir jis, ir realiai viskas tokiam kalibre, tai jam atleido viską, pasakant, kad tu padarysi kitą raketą. Spėjo tas infarktas irgi netyčia atsirado jo. Achtung! Uvaga! Uvaga! Dėmesio! Epizodo pradžioje Tomas buvo minėjęs, kad gale turėsim tam tikrų naujienų. Jau šitą Liepos mėnesį kviečiam susitikti gyvai. Ta pačia diena, kai duris atvėrė Disneylandas, mes pakviesim jūs susitikti gyvai. Pirmą kartą atvėrė duris Disneylandas. Taip, kur Chruščiovo neįleido beje, kai jis buvo Amerikoje. Mes turėsime astralinį apsilankymą iš itin charizmatiškos asmenybės. Itin. Kitaip sakant, Pemza žūro live. Oh yeah! O galėtų kas nors paklausti, kaip man ten patekti? Viliau, ką aš turėčiau padaryti? Viliau kaip man ten patekti? Ką aš turėčiau padaryti? Pirmiausia, jeigu norėtumėt patekti į mūsų Pemza žiūri live seansą, reikėtų apsilankyti į mūsų Contribui puslapį. Tikrai, ir ten tapti mūsų rėmėjų. Taip, bet ne bet kokio, aišku, rėmėjų, bet... ypatingos meilės ir dėmesio lygmens rėmėjų kokteilių. Ir kviečiam į priešpremierinį filmo seansą su vienu esminiu, kertiniu šito podcasto fundamentu. Herojumi, įkvėpimu. Taip. Seansas toks išskirtinis, kad jūs atėję būsit pirmi šitoj šaly, kurie pamatysit šitą filmą. Nebent Linkomanija buvo pirmiau. Ne, mes negalime atsakyti už tą dalyką. O detalėms kviečiam į mūsų Contribui puslapį. Jo, ten bus viskas daugiau paaiškinta, kas, kaip, kur ir kada. Taip. Ten pat Contribui rasit ir kitos savaitės idėjų komposto epizodą, tai
bei 100 turinio vienetų iš mūsų ankstesnių idėjų kompostų. Sultinga, tirpstančia, ugninga ir taip pat paslaptis gliaudančia informacija. Tikrai, tikrai taip. O šitam kartui norėtume jums padėkoti už jūsų neapsakomai svarbų dėmesį ir už tai, kad išbuvot visą laidą su mumis. Tai ačiū jums labai. Ačiū. Ačiū. Dėkui. Ir iki. Iki. Visau. Iki. Ei, pala, dar tikrai nelaikas išsijungti epizodą. Kaip ir visada, mes turim pačią svarbiausią dalį iš tikrųjų iš to edadoje, tai padėkoti jum už jūsų nepailstančią paramą ir meilę mum. Todėl viso mūsų mielo kolektyvo vardu, ačiū, sakau, bijai miško nesakyk, analizų indeliui, Audriui, Amber, užpenčių zulintojai, Simonui, kišeninių kristalų ieškok nimbas.lt, suka Ana Karenina, Ugniukiai, Krešuliui, Denui, Deiviui, Ernestui, Jonaičiui, pasek man pasaką Aivarai, Donatui, Viliui, Agniai, Indrei, Crazy Zacirkai, sakė penki žali. O, South Park. Lukui, Darth Šimonytės padavanui, Daliai, Hell Schreiberiui, Belzebubui, Giedriui, Lukui. Schreiber. Teisingai Aivarai. Sigitai, pisi nenupūsi, atsiprašau, pūsi nenupūsi. Vėliau. Sigiui iš kitos pusės, 1-2-3 Lietuvos karys, Lukui, Metal... Kiek ten? Metalemonui, Azanovui, Laurai, Šūbiui, Dubiui, Sauliui, Tadui, už desertą Klebonui, Martynui, ieškų 2 kambarių būtų Antakalnį parašyta su įnosinę, dėl to teks gyventi po tiltu, Dabusytei, Žilvinui, Jonui, Mindaugui, Kapitonui, Majonezui, Aurelijai, Kintamos geometrijos turbinos Ašeliai, Otilijai, Vidui, Andriui, Misteriui, Catman Sausage, yeah. Špekauskų meškiui, yeah. Giedriui, miau, okay. Jevai, Lechui, Tomui, Petrui Gražuliui iš Gargždų, yeah. O taip pat dėkojame ir prausėsi tas, kas tingi kasytis, Pipipupu, Sigitui, Gediminui, Kooperatyvų Kardanui, Deiviui, Audreliui, Radioaktyvioms bandelėms, Daktarui Dėdėjai Meškai, Stepono Ligmai, Aksmistkiui, Markvaldui, geriausias medinis bairis yra mano kelnėse, Rūkščia Saldžiui Pažadui, Gabrieliai, Viktorijai, Justinai, Juditai, Aglučiui, Andriolitai, Kepublynus, Benisimo, Uniai, Mantui, Barango, Skyliai, Evaldui, tiesiog Tomui iš Biržų, Medai, Kas tau yra, man atrodo, Aš ne Juste, Evelinai, Kristei, Pistei, Traktoristei, Šmikio žydrioms akims, Lašišos dienoraščiui, Monikai, Justui, Atsuktuvui, Migliai, Gyčiui, Julitai, Skyweed, Sandrai, Mildai, Tomui, Gedui, didžiausiai pasaulio paslapčiai, Takeši pilies narsoriai, Minčiūnų atžalai, Arkanai Feminai, Zabilaitei, Gabijai, Kamiliai, Zondų remontui, Žinios vežo, Nati Bred, Erikai, Džonui, Asvejos vaikams, Ruberoidinė mančiukui, Ringailį, atsiprašau, Ringaudui, Klausina, Analinės angos analizatoriui, Valdui, Rustei, Haus Kansarui, Jose Kansarui? Jose. Tomai, kaip reikia tarėti. Jose. Bet Jose. H-O-S-E. Jose Kansarui. Jose. Nebent Brazilas, tada Jose. Tai čia jau pačiam Mantvidui išsiaiškint. Taip. Mes matom tavo vardą, Mantvidui. Kansarui tiesiog. Gintėjai, Rumar LT, Karolinai, Petardai, Putino šiknoj, Irmai, ne pieną geres, ne nuo pieno ir mirsiu. Maladies! Šarūnui, Lukui, Marinai, Baščių vaikinsui, Jurgitai, Mildai, mačiau nuogą Merkel. Jau gali nustot gintis. Jau visą lietuvą žinau. Valerijai, Tomui, Bato ūsams, yeah. Uknevičių Neponui, Virginijai, Justui, Andriui, Dėdėjai Gyčiui, maksimaliam aerodinaminiam velosicitui, Gabrieliai, nutrūkusiai stygai, Kviečiui, Guodai, Jevai, Ernestinai The Future Pharma, Satan in a Bathrobe, Kačių Scrum Masteriui, Nerijadui, Rimgailiai, Andriu Kaitytį, Robertui, a.k.a. Maghauniai, Odoilui Kečiausiam, Tetį Zaurui, Jandrai, Urtytį, Eglį, Vytutui, Žemkį, Nuogam Kaimynui, Balkone,
Kamilį, Gabi Sukui. Turbūt, ne? Ar Tomas nuogas, ar kaimynas, ar abu? Abu. Uuu. Yeah. Karolinai. Sneaky for LTU taip padėkojim. Julijai, Gvidonešiui, Kuprotam, Šiferio Vagiui, Doviliai, Leonui, Domai, Tomui, Mantui. O be visų ką tik išvarintų žmonių, ačiū noriu pasakyti ir Aivaras. Aš noriu pasakyti ačiū. Žinoma, kad noriu pasakyti ačiū. Ačiū tau už didelį, sensualų, karštą, sakilant ačiū, tariame Giedrei, Vykintei, Gniužby, Gintarei ir manai, Resident, Kiprui, Pavasarytei, sugėlyte, Guželiui, Arnui, Mariui, Indrei, Locked.money, Simonai, Dainiui, Dviratbolui, Jespiui, Deividui, Juratei, Ernestui, Aleksui, Vargo Pisuokliui. O. Ir jis vėl čia sugrįžo, nes turime padėkoti Professor Chaos. Sauliui, Rimai, Pauliui, Jutai, Emai, Tomui, Kriokliui, Kamtu Šiki Majaki, Sprinteriui, Maitniko Obudui, Rūtai, Agnei ir Vytautui, Lygitukiai iš Kybartų ir Skliaustuose, vyrai pamokinkit Vilių kirčiuoti. Eik tu šieną ravėti. Kas šieną ravė? Kas šieną ravė? Akiniai. Akiniai. Paulinai, Bartui, Žilvai, Gin Eit, Tomui. Makaulizuokiui, Gvidui, Jovitai, Jutai, Kriogeliui, Dingo Šuo, Nerasta, Rokui, Gedui, Marijui, Eldiuderino Lituano, Saint Ingridai, Neprostam Prūsui, Kestui, Kubekui, Karinai, Kestučiui, Andriui Kubiliui, Kojų Rankšluošiui, Martynui, Sauliai, Matusajui, Paulėsalui, Apanafkai, Kamiliai, Entai Brokoliai, Gediminui, Nedai, Orinimui, Laimonui, Simonai, Dietlovo Meškutėms, Laurai, Selvinai, Brisiaus Priekiui, Ignui, Aurimui, Gabrieliai, Paulinai, dar vienam Tomui. Dionsijui, Margaritai, Pievai, Pijui, Mantui, Mykolui, Šarūnui, Robertai, Linai, Mantui, Martynai, Ground Control to Major Tom. Kuzmiko, kas skaitys tas ananasinius saldainius rėjas? Nu, tu čia specialiai. Nesiruošiu. Grabajurgiai atgrubnagiai, Justinui, Pachmiliauskytei ir Samagonų žirgui. Arūnui, Igniai. Ranka rankonai, jie du visada. Gretai, Unicorn, Linui, Jonui, Vazoniniai Beždžioniai, Vietiniam, Spartan the Beard, Viliui, Gitarui, Naugėdai, Jibinui, Kibinui, Tomui, Laimai, Saidui. Kas skaitys tas mergai su ūsais, Martynui Gyslai Burneikai. Kaip jisai žada nudaužyti, taip jisai žada nudaužyti. Stipras burnainė. Soci, Justinai, komisijos policariatui, Minlegui, Martynui, Deimantei, Rūteniui, Gabrieliai, aš myliu ananasinius vaflius. Nu, aš tau nepavydžiu, nepasisekė. Kai kas džiaugiasi. Užjaučiam. Jo, užjaučiam ir tave, ir tavo artimuosius. Pažintys nepadoriais tikslais taškas 1482. Medai, Titui, Emai, Salvijui, Dimieškiui, Dijai, Vyteniui, Skrusdėlytei, Birutei, Bropniukui, Retro, Laurinui Šalytaus, Ramūniui Pievai, Mykolmorui, Kamiliai, Tomui, Povilui, Vytautui, NNSO kelionėms, Godai, Chemijos gydytojai, Tomui, oink. Evelinai, Gretai, Krepezai, Bobiui, Austėjai, Kanapini Penkiui, Eglynui, Navickų Džiaugsmui, Pauliui, Daivai, Nedui, Rokui, Tadui King, Brisels Galui, Ingridukui Almukso namai. Ingridukui Almukso mamai,
Gintautui, Edvardui, kas skaitys, tas gaidys. O, abu vėl. Visi ananasai tą papuolė. Apmėtė ananasai sąjo. Kaip ne, nepasisekė man čia. Ananasinis vakar. Vaflėtas vakar. Vaflingas. O ne Vaflinga Vaflinskinė. Vaflinga Vaflinskinė. Vaflingas. Vaflinga Vaflinskinė. Galėtų vardas tikrai. Vaflinga. Čia jau įmonė. Vaflinga. Čia skamba kaip užmiršta vikingų valkyrija kažkokia. Vaflinga. Ne, čia ne valkyrija, čia tavo pragaras. Vaflinga yra kažkas, į ką UAB tirpukas tada evoliucija. Meškavogiai, kunigo desertui. Kiek valandų? Beg 12, ne? Be 15-12. Ja. Behemoth on Ice. Andriui, Ketlionkaitei, Gestinai, Laurinai, Jurgiui, Gyčiui, Tadui, Ryžam Gaurui, Modilio, Gedrutei 13, o taip pat... Dabar jau prasidės geresnioji dalis. Jūs visą vakarą to laukėt. Ir vafliui, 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 vafliui. O taip pat gaivų ir energizuojantį kaip vyriškas šampūnas. Ačiū. Šeši viename, kur ir indam plauti tinka. Ir mašinai tinka. Šį kartą mano balsu. Ačiū išgirs. Darius, Inesas, Ignas, Elena, Donatas, Marina, Lukas, Elvina, šuo turi naujus namus. Jurgita A. Atiduok pagarbą. Horror Show VG, Beata, Ula, Sigita, Agnė, Rua Defimė, Eimutis, Andrius, kodėl Lenkija nešnika, jau paaiškinau. Edita, Irmantas, Šlykštos senis, Paulius, Bohemai Ruonis, Simonas, Jovaras, Luigi, Šakotis, Almuksas, Andrius, Kunigo Lūpos, Orinta, tyliai, tyliai, Major Tom. Jau buvo. Ne, buvo bet ground control to Major Tom. Ačiū, kad reikia vokalizuoti. Ir taip negali perskaityti sakinį. Ne, man tai neina kitaip. Bei ačiū Juozui, Didui Bybų iš Pumpelioj, Rimantui, Vilmai, Aurimui, Kopustiai, Martinui iš Raufos, Dianai, Žanai, Neringai, Ne, Viliai, Ugniai, Justui, Aušis bei Tasui, ir Kluotojui, Tautvydui, Neringai, Kasiai, Arūnei, Leave Brisius Hall and Alone. Obiski pavėlavai bajerį. Pelėdžiukui, Liudai, Mantui, Bird Lady, Emilijonai, Justinai, Duršliokui, Martinui, Godai, Radzvilai, Giedrui, Erikai, Tomui. Michigo, Ramikiai, Artūrui, Julijai, Duke Silver, Uodo Pateliai, Dainorai, Liniui, Augicui, Justinai, Nemuilink čia man akių. Benediktai, Mantūsui, Mariui, Darui, Eksybo, Laimonai, Vil, Pikabuzebų, Kamilei, Birutei, Eimantui, Viktorijai, Šieno, Ravei. Grįžtam prie klausimo. Kas? Žini, esminiai mūsų valstybės nepriklausomybė apibrėžiantys klausimai. Didžiausias filosofinis klausimas Lietuvos istorijai. Modernios Lietuvos istorijai, prašyčiau. Gal visi nusiramins, kai atsakysim šitą klausimą. Antroji Respublika. Antroji Respublika. Antroji Respublika. Baronui. Povilui X. Anksčiau žinomam kaip Povilui Twitter. Nykštukų fabrikeliui, Vaidui, Viktorijai, Sum, Serbentinai, Gerdai, Barškalui. Antrosios Povilo žmonos dabartinis vyras. O jezu. Labai per vėl skaičiuos kažkaip. Kartu, kur tie penki vaikai? Skamba kaip žmogus, kuris mėgsta tą sofą, kuri būna viešbučio kambaryje. Žiūriu įdėjau. Sėdėt ar naudotis jie kitais tikslais? Prilipt. Galėtų pats ir atsakyti. Arba tai. Brigitai, Raudondvario Martynui, Gretai, Renatai, Max Galingumui, Vanago Vanagiai, Donatui, Jurgitai, Vaidotui, Vnrčikui, Dezoksiribonukleinui, Kiprui, Simai, Pauliui, DJ, MTV, Akviliai, Monikai, Tomui. Oh yeah. Čikčika. Adenozitrifosfatui, Artūrui, Donatai, Džiugui. What the fuck, man? Mindaugui, koldūnų vagiui. Nu, praktikavausi namie. Domantui. Dabar tiesiog YouTube'e žiūri kokį nors filmuką. Iš atminties. Domantui, kontrabosininkai, reptilijui, ugniai, barborai, klausytojui iš dušo.
O, Jolanta! Kur buvus, kur nebuvus? Linkėjimo, Jolė. Ne, čia klausytojas, ne klausytojas. Ne, nu, mes, ne, prašau, nepriskirti ne, ne, ne kažkokių taip binarinių. Išsilaisvink iš binarinių jo, sistemų, jo. Taip, nijoli jūs, jeigu jau. Kotrynai, Šarūniai, Povlo kaimyno draugui, linkėjimai. Mm. Kiek daug čia žmonių per antras kažkaip... Pusės, kur Povlas yra, kuo kur kaimynas yra antra per antrą henčik pažįstamas, žinai. Nepotizmas. Čia kažkoks. Vytaut... Čia 6 degrees of Povlas. Okay. Vytautui, Austėjai, Gabrieliui, Lagaminui, Pauliui, Arnui, Bučinskaitiai, Ponui, Joriui, Kompostui, Kosmoso Kumeliai, Medžiui, Rasai, Monikai, Justinai, Vaitcui, ar Antanui, Urtei, Andriui, Eglinijai, Viktorijai, MD, Pauliui, Renatai, Ptš, Audriniui, Mr. Mindugui, J. Kornelijui, Vikai, Rimai, Giedrui, Kestui, Linai, Aušriniai, Arštikiui, Migracijai ir Mašinistui, Jolitai, Mantui, Kula, Aušriniai ir Braidriui, Justei, Pripustei, Zabirkai, Thastin, Džiugui, Giedrai, Šliaužytei, Sandrai, Karoliui, Indrai, Kristinai, o taip pat Kavalerijos mergeliai. Bet čia ne viskas. O taip pat finaliniai atodusiai padėkomis eina šiems žmonėms. Dariui, Daugelieniai, Tėvo Vamžiui, Juditai, Eimantui, Middleford, miestas Danijoje, atsiprašau, Gretai, Rasai. Gal, o kodėl ne? Danglijoje. Gretai, Rasai, Matui, Antropikui, Doviliai, Deimoškinui, nu taigi Tomui, Gi. O, oh, yeah. Čika, čika. Gi. Linai, Gustai, Irmantui, Ernestai, Giedrai, Babkim, Kristai, dviem metram be galvos, ausies skausmui, Deimantai, Pauliui, Stiklalaižiui, Melitai, www.baldaiska.lt, naudoti audiniai baldai, tikiuosi jums šiaip gerai sekasi. Ja, labai norėtume sužinoti, kiek sekasi pardavimum. Mm-hmm. Su šito integracija. Tiesiog, gal mes galėtume šitoj vietoj reklamas. Jo, jo. Būkit mūsų rinkos tyrimo. Proto.gmail.com galim didesnę kokią nors padaryti. Kažką pasitart. Arūnui, Rūtai, Ryteniai, Ingai, Gretai, Silvijai, Robertui, Brisnei, Spears. Rimai, Pauliui, Redai, Brėkštančiai, Trydai. O, labai gerai. Suprantu. Arnai, išpurtusiam Špenčpeliui. Doviliai, Eglei, Meškiui, Donelaitei, Robertai, Augustei, Miki, Pūrui, Geruliai, Tep, Tep. Justai, Vytautui. Justai, Vytautui, Krapui tarp dantų, Dariui, Agniai, Dėdei, Tomui. Oh, yeah. Dėdė, čika, čika. Mantui, Okučkaitai, Tadzikuti, kuti, kuti, kučiui. Benui, Editai, Pukėliui. Raimondui, Viltei, Mykolui, Mantui, Bitskai, Gretai, Jonui, Marijai. Marijai. Adui, ta... Pakikenimas. Kam reikia tą suprasti? Čikį. Tai aprengtai kumeliai, kur pas Sarą. Aušai, Doviliai, Iman Zyman, Eliui, Martynui, Rokui, Irmantui, Virėjau Punk, Dievoje Gurkui, Gailiai, Inai, Monikai, Pisimantui, Makštučiui, It's Always Sunny in Philadelphia. Labai gerai, šaunuolis. Remigijui, Dariui, Inesai, Gintai, Spintai, Išsiūlų pagamintai, Egliai, Aidai, Monikutei, Skirmantai, Viliui, Emantui, Alvitai, Mariui, Vytautui, Julijai, Egliai, Tomui, Robertui. Čika, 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 nes buvo du. Povilui, Jorindai, Roko sesiai, Šypsokymės, Gretai. Šypsokymės be klaidų. Šypsokymės. Šypsokymės, taip, čia tik tavartas, atsiprašau, daugiai skaita. Mildai, Mažintui, Andreliui, Dominikui, Rasai, Arūnui, Justai, Aistai, Marijui, Suck My B, B, S. Arminui, Šarūnui, Rūtai, Auritai, Justinui, Ventskūnaitai, Kunigundai, Mirandai, Kaugui, Būgui, Mikui, Ainui, Eirimei, Justinui, Domantui, Rolandui, Gabrieliui, Benui, Tomai, Abarieniai, Greitai, Medoniui, Akviliai, Ufonautui, Rasai, Nešeipendriai, Edvinui, Arvidui, Sauliui, Burbalicious, Nastiušiai, Linai, Brigitai, Simonai, Dr. Kaun, Lincei, Nemokami muziejai paskutinį mėnesį sekmadienį, dėkoju, kad paklausėt kada. Aistai, Nerijui, Donatui, Marko, Gabrieliai, Antemeridijam, Ingridai, Upei, The Cat, Agnietai, Gretkai, Jurgitai, Gabijai, Migliai, Karoliui, Simui, Jovitai ir... Žinoma, kad... Tradiciškai, kaip ir pačioj pabaigoj būna, labiausiai... Ištikimiausia mūsų... Taip, kad išlaikė visą sąrašą ir išlaukė iki pat pabaigos, mes dėkojam Eimantui. Eimantui. Ačiū, Eimantui. Ačiū, Eimantui. Kaip ir visiems kitiems. Ačiū, neištirpkite.